Thank you.
Tenis, galvojam, tinklinis. Tinklinis! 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 Silk, mate! Aici trecem.
Išmintingi žmonės. Kartu su mumis yra ir Lietuvos keliautojų sąjunga įkurta 91-aisiais metais. Jie plėtoja turizmą kaip pasaulio pažinimą. Sveiki, ištvermingi ir labai dori. Kartu su mumis yra ir Lietuvos sporto draugija Žalgiris. Festivalio programoje atsakingi už futbolo rungties organizaciją, organizavimą, o pačią organizaciją įkūrė 44 metais įkūrėjęs Liudas Kasekas. Žodžiu, jie propaguoja ir aktyviai dalyvauja sporto gyvenime. Kartu su mumis taip pat yra ir tai labai džiugina Lietuvos moksleivių sporto asociaciją. Sveikiname ir jūs šiame parade. Moksleivių sporto organizacija organizuoja labai įdomią mini biatlono sporto rungtį renginio programoje. Jie sako taip, sveiki, čia mes, stiprus, laimingi ir dėkingi. Kartu su mumis yra ir Lietuvos sveikuolių sąjunga. Jie šiais metais kviečia išbandyti pasakos sprendimo rungtį. Tai yra žmonės, kurie renkasi gyventi laimingą, sveiką, šviesų, gyvą gyvenimą. Norintiems gyventi aktyviau, norintiems būti laimingesniems, sakome, prisijungkite prie Lietuvos sveikuolių sąjungos. Kartu su mumis yra ir Lietuvos sportinių šokių federacija. Jie kviečia į latino šokių pamokas, vyks Pasanavičiaus gatvėje. Gražus kūriniai, Vino Adomaičio vandenynai ir kaip be jo, Marijono Mikutavičiaus mano žemė. O labai norėtųsi pasakyti, kad šio nepaprasto jungtinio šokio autorės yra Nelė Staškūnienė, Angė Daunoravičienė ir Diana Brazauskienė. Dviejų šokių popurį, o kad mūsų šio popurį ir mažosiams, ir jau aukštesniems dalyviams būtų smagiau, palinkėkite aplodismentais jums sėkmės!
Gimnazijos. Gimnastika visiems. Trysiu žinant, kas šoks, kas pasirodys po jūsų kalbos, ponios ir ponai, Palangos miesto meras Vlado Jurgučio mokyklos pažyba. Gerbiamas viceministre, gerbiami sportas visiems asociacijos vadovai, dideli sportininkai. Iš tikrųjų sveikinu atvykusi saulėtą Palangą, Lebonas orų pasirūpino, nors pranašavo, kad bus lietus, bet šviečia saulė. Čia dovana visiems jums. Ačiū, kad mylite Palangą. Ačiū, kad 27 metus pasirinkate šį nuostabų kurortą. Ačiū iš visos širdies asociacijos sportas visiems vadovams, buvusiems vadovams. Tikrai, be jų niekada neįvyktų tokia graži sportinė šventė. Ačiū, būkit laimingi, sportuokit ir mylėkit Palangą. Įsitraukti savo mobiliuosius telefonus ir jam žinti šią akimirką, mėgautumės ją, nes jūsų dėmesį pats masiškiausias. Visus metus repetuotas kūrinys, kurį pristato Lietuvos Lyrinių šokių federacija, tai yra masinis šokis, Stefanija šokio choreografiją sukūrė. Aplodismentai būtų labai gražu. Gimtąja Norvegija, Julija Belostorskaja, Ukraina ir Neringa Kirklienė. Pasigrožėkime. Thank you.
kaip buvo gražu, ovacijos iš visos širdies. Lietuvos moksleivių šokio federacija ir šokis Lietuvoje. Jurgita Novosvitskaja, Nerija Jakutienė, Gintarė Vonarė. Slava Ukrainie! Слава Україні! Слава Україні! А сьогодні слави! Одна, будемо в цьому кришну шоки фестивалі мову. Дякую. Лівос асоціації «Смартас» усім президентам, професору Нерію Масюрі, офіційні представники мусу фестивалі і артилія та... Be fizinio aktyvumo viena iš sąlygų gerai jaustis yra bendrauti. Tai šis festivalis sportas visiems sudaro puikias sąlygas ir bendrauti, ir išlikti fiziškai aktyviu. Tai to ir linkiu. Sporto visiems festivalį skelbiu ir atidarytų. Ačiū prezidentui, ačiū profesoriui, ačiū jums visiems, kad buvote kartu su mumis. Ačiū, jūs girdėjote tą frazę. Festivalis sportas visiems paskelbtas atidarytų. 3 dienas čia Palangoje, šurmuliuosime. Programa paruošta iki pat mažiausių smulkmenų, kad mes visi mėgautumės šiuo festivaliu, būdami čia. Metai 2022 prasideda ir tęsiasi. Ačiū Palangai, iki kitų susitikimų.